ko tikitės iš spektaklio? Tikiuosi to, ką mačiau video medžiagoje. Labai, na, patraukiantis dalykas. Ar esate mačiusi kitus pastatymus? Taip, būtent, bet su kolegė ir šnekėjom, kad matėm patį spūdingiausią Klemensą. Dabar kažką naujo tikimės pamatyti, irgi nemažiau spūdingo. Kiek girdėjau, tai yra jaunimas vaidina, nežinomi aktoriai. Tai iš tikrųjų, tikiuosi gerai praleisti vakarą. Nežinau, kolgos, nežinau tikrai. Naujas pakartas, taip senai esu matęs. Senokai, bet esu matęs. O šitą nežinau, ko tikėtis. Mano, kad bus puikus. Aš labai senas panvežytis, bet atvažiavau šiandien iš Vilniaus pažiūrėti šitą spektaklį. Ir dar tais senais laikais mačiau, kad labai, labai sunkiai be prisimenu, kad noriu atgaivinti tos geros prisiminimus. O ko tikitės šį vakarą? Gerų įspūdžių. Labai tikiuos gerų emocijų, prisiminimų gerų. Ir apskritai gero spektaklio tikiuos, labai gero praleidimo vakarą, savaitgalio pabaigos. Šiuo metu Lietuvoje yra tiek daug labai, labai gabaus jaunimo ir tai gaila, kad nebėra Triumfarkos. Visada žavėjau Triumfarką, nes ten matydavau begalę jaunų žmonių ir teatre taip pat tikiuos, kad jų tikrai yra labai daug. Nežinau, aišku, pačia geriausia tikimės. Aš neprisimenu tų senųjų devynbėdžių, nes tai buvo senai, labai senai. Bandysime žiūrėti ir prisiminti, kas buvo anksčiau. Aš nemačiusi jaunųjų aktorių. Visada smagu matyti jauną veidą, kas gali būti gražiau už jaunystę. Manau, kad bus tikrai labai šaunu. Tikiuosi gražaus spektaklio. O esat mačius kitus? Taip. Devynbėdžius mačiau prieš tada pakartotinai. Aš tikrai tikiuosi išvysti naujus devynbėdžius, nes nenorėčiau lyginti, ką aš mačiau prieš daugelį metų. Ir aš tikiuosi, kad tie devynbėdžiai nenuvils mus ir parodys, kad teatras gali būti įvairus. Mūsų teatrui trūksta tos jaunatviškos energijos, to antro kvėpavimo, kur yra. Tik aš tikiuosi, kad pats jaunimas vis dėlto taip karštai pakylęs, jisai nenusivils. Jam užteks kantrumų, užteks to ryšto, nes aktoriaus darbas be galo sunkus. Ir kuris reikalauja labai didelių jėgų ir atsidavimo. Aš tikiuosi, kad tiems jauniems aktoriams to pasiaukojimo scenai ir atsidavimo tikrai užteks. Hey!
Sakyčiau, labai žaisminga, labai muzikalu, labai toks polėkis, šmaikštų. Labai patinka. Labai šmaikštų, labai tikrai liuks. Kaip ar jaunas o, labai šauniai, manau, kad čia įnešė į teatrą pastogę naujų vėjų, naujo polėkio. Veteranam bus iš ko pasimokyti. Super, žinokit. Iš tikrųjų, nesitikėjau, bet į gerą pusę. Viskas, nežinau, kaip čia pasakyti. Iš tikrųjų, tiek įspūdinga labai. Labai. Nu, puiku, nuostabu galėčiau pasakyti. Labai patiko. Kas patiko? Viskas. Ir režisūra, ir aktoriai jauni. Ar tu tikėjotės eidamas? Maždaug tu tikėjais, aš buvau girdėjęs šiek tiek apie jį. Tikėjausi, bet tikrai nuostabus spektaklis. Žiupsnį geros emocijos gal. Labai geros. Labai nuteikinga. Gražiai viskas atlikta. Choreografija. Bet lieka iš malonu pažiūrėti. Pažiūrėjau, labai šiandien. Dabar dalinamės tarpusavyje su trukdėmis. Dar nesusigulėjo įspūdžiai. Pritrenktas kol kas. Reikia atsijoti. Mintyse. Spektaklis išties labai labai emocionalus ir labai įdomus. Man tai ypatingai patinka ta žmogaus asmeninė drama. Labai. Tikėjus ir tiesiog esu nustebus ir tiesiog sužavėta. Be galo. Nuostabu, žinokit. Rekomenduotumėt ir kitiems? Būtinai. Būtinai. Nu, tiesiog šaunuoliai. Jaunimas tiesiog trūksta netgi žodžių, žinokit. Be galo nuostabu, visi tokie, žavingi tokie, o jau sakau, judesių kokių, kaip jie, čia tikriausiai, o šitie, kur šoko tas vaikinas, tai baleto šokėjas tikriausiai.